Nu, pasakyti, kad buvau ramus prieš šitas rungtynės būtų labai didelė neteisybė. Principe kažkur kažkas visą laiką taip pat judėjo, kad bus labai nervuotos rungtynės, sunkios rungtynės, beje, kas ir vyko. Ir paprastai dar labiau tai vyksta, kada tu neblogai pradedi, kai gerai pradedi, kai turi ką prarasti ir kai kažkas truputį nepasiseka, ta ateina dvigubą tą psichologinę tokią naštą. Kitas dalykas, žinojau, kad, sakykime, daug žaidėjų jau nepatyrusių ir tos rungtynės yra, kaip ir karnai, pamenat, kokios būdavo. Tai geros gynybos, tai kad nusileidom po krepšiais, kovoje dėl atšokusių kamulių, šiaip netaip išsikapanojom. Kiek jūsų planus pakeitė dviejų trečių traumų? Daug kas pakeitė ir aš galvoju, kad tai irgi dar prisidėjo prie tokio sąmyšio nervatumo, tokio įnešė visą laiką kažkokią traumą. Dabar Simas išvežtas į ligoninę, peščios pasižiūrėsim. Jisai bandė grįžti, bet vėl atsirado skausmai. Taip, ir Mačiulis tie tokie labai kertiniai žaidėjai tokios pozicijos, to labiau kaip Kasminskas, bet to nebuvo daug žaidęs, o būtės jau pavargęs buvo ir žaidžiantis ne savo poziciją. Taip, kad tų problemų mes, kaip ir sakiau, turim labai daug ir gerai, kad taip išplaukėm. Jonas Valančiūnas puikiai sužaidė pabaigą. Taip, jisai ėmėsi, mes ir norėjom per jį žaisti, tik tai, ką jie gerai padarė, jie privertė mūsų gynėjus abejoti. Čia yra blogiausias dalykas mums ir geriausias jiems. Jie užėmė tokias padėtis tarpinės tarp žaidėjų su Kamuliu ir Valančiūno arba Motiejūno didesnių ir mūsiškiai abejojo mesti, nemesti, pasuoti, nepasuoti. Kada atsiranda abejonė, tai aišku, tu pramesi metimą. Ir tie mano raginimai, nebijokit, jeigu jūs norit papasuoti, jūs turit pirmai mesti, kad ištrauk žaidėją. Deja, šiandieną nepadėjo. Ir mes tokį vat įsivėlėme tokį sunkų labai žaidimą. Jie įmetė dar porą tokius labai sunkių metimų nuo lentos, net tritaškai dar ten, kur jau fantastika. Gerai, kad laimėjo. Kalbant apie kitą varžovą, geriau pažįstamas, kitas? Žinot, šiandien atvažiuosiu atgal, ramiai pasižiūrėsiu ir tada dabar pasakyti, kas, kaip, kur, ką, čia žinot, kas geriau, kas blogiau, kas čia dabar iš tų tirščių galvos, kaip sakant. Jeigu turim vieną dieną kažkaip, tai reikia tas jėgas atstatyti ir pasirūkti. Gerai, viso.